1910 metais Latvijos lietuvių laikraštyje Rygos naujienos pasirodė sensatinga žinutė. 14 makaulių. Nei iš čia, nei iš ten, staiga gandas pasklido po Vilnių. Buk prie Lydos skersgatvio vienoje išeinamoje vietoje rasta 14 makaulių. Maišiukė surištų. Laikai nepaprasti, suprantama, kad ir kalbos skleidėsi dar nepaprastesnis. Kasgi pasirodo, kad tai tie kiaušai pavogti iš Lietuvių mokslo draugijos muziejaus. Tuos kiaušus daktaras Jonas Basanavičius pargabeno muziejin šią vasarą. Iškastus Lietuvoje. Vagiliai gi nutvėrė maišą manę, jog ten dideli turtai. Bet užtiko vien makaulės. Ir vagiliai aptikę, ką turi, tokį netikėtą radinį, tuo jau ir pametė. Lietuvoje yra daugiau nei 40 miestų ir miestelių, turinčių gatvę pavadintą Jono Basanavičiaus vardu. Be to, Basanavičiaus gatvės galima rasti Bulgarijoje, Varnos ir Lomio miestuose. Taip, juk jis ten dirbo gydytojų. Baigęs vidurinius mokslus Marijampolėje, Jonas Basanavičius 1873 metais išvyko studijuoti į Maskvos universitetą, kur aktyviai dalyvavo lietuvių studentų draugijos veikloje. O 1880 metų pradžioje persikėlė į Bulgariją, kur dirbo Lomų ligoninės direktoriumi, o laisvų laiku rašė straipsnius į lietuviškus laikraščius. Po poros metų išvyko į Prahą gilinti medicinos žinių. Čia su kolegomis parengė ir išleido pirmąjį Aušros numerį, kuriame buvo išspausdinta garsioji Jono Basanavičiaus prakalba – Lietuvių tautos atgimimo manifestas. Prahoje Jonas Basanavičius sutiko savo būsimąją žmoną – Čekijos vokietę Gabrielę Eleonorą Mochrį, su kuria susitikė 1884 metų balandžio mėnesį. Tačiau po 5 metų ji mirė nuo tuberkuliozės. Ir ši netiktis pablogino Jono Basanavičiaus sveikatą. Todėl jis persikėlė į Varnos miestą, kuriame, nepaisydamas blogos savijautos, archyvose ir bibliotekose ieškojo duomenų apie Lietuvos istoriją. Kuomet mirė jo mylima žmona 1889 metais, tai iš tiesų jis tuomet iš esmės daugiau ir nebevedė. Nebeieško žmonas, nors be pasiūlymų būta. Vienas tokių ryškesnių čia jo piršlių, sakykime, taip Devainis ir Nastraitis, kuris siūlė ir vieną, ir kitą lietuvaitę. Manė, kad jie pasiūlys raštingą lietuvę, čia buvo labai svarbu. Žmona turi būti raštinga lietuvė, tai aiškino, kad štai lietuvė. Jisai siūlė vieną tokio gydytojo, draugo seserį. O štai raštinga šviesia plaukė lietuvė ir Basanavičius kaip gydyto autoritetas sudarytų gražią lietuvišką šeimą. Buvo siūlyti ir kitų variantų, bet jis, iš esmės, sakykim taip, jo antrąją žmoną tapo Lietuva. 1891 metais priėmė Bulgarijos pilietybę ir nuo 1893 metų dirbo Bulgarijos kunigaikščio Ferdinando rūmų gydytojų. 1904 metais, panaikinus lietuviškos spaudos draudimą, Jonui Basanavičiui susidarė palankios sąlygos sugrįžti atgal į Lietuvą. Todėl 1905 metais jis atvyko į Vilnių. Simboliška, kad ką tik grįžęs 1905 metais rugpjūčio 1 dieną pirmiausia apsilankė Gedimino pilies kalne. Tais pačiais metais Jonas Basanavičius organizavo ir pirmininkavo didžiajam Vilniaus Seimui. Ir galų galia grįžimas į Lietuvą irgi yra susijęs su tam tikra prasme iš Bulgarijos turbūt, tam tikra prasme su sveikatos būsimas. Rašė mane klaikus ilgesys aplanko. Mane nostalgija aplanko. Vis labiau tą nostalgiją ėmė jį slėpti. Jis galėjo sėkmingai gyventi Varnoje, turėdamas ir puikią padėtį, puikią profesiją, tapęs respektabiliu Varnos miesto miestiečių, politikas Basanavičius Varnoje gyvens iš tų buvo žmonių, kuris Varną pavertė moderniu Juodosios jūros kurortu. Jis galėjo ten likti ir gyventi, bet vis dėlto grįžo į Lietuvą. Nu, kaip prašo, tam pačiam laiške Kazimierui Būgai, žymam kalbininkui, kad mane nostalgija tiesiog jau persiekė. Ir ilgesys ir nori tėvynį, ir be abejo grįžęs į tėvynį, iš esmės atsidavė štai tam lietuvybės puoselėjimui. Ir šia prasme iš tiesų
tas jo darbas, nuolatiniai tokie vienatviai, nuolat skaitant įvairias knygas, dokumentus mokslo draugijos, Lietuvių mokslo draugijos bibliotekoje rankraštinė, na, tokį pavertė savotiško atsiskyrėlių. Mano kolega, istorikas Algirdas Grigaravičius, net ir savo pavadinęs pirmąją knygą Atsiskyrėlis iš Suvalkijos. Tai tariant, jis gyveno Vilniuje, atrodo, matomas žmogus, bet jis mėgdavo atsiskirti ir užsidaryti ir tiesiog tyrinėti štai. Jono Basanavičiaus pastangomis įvairūs archeologiniai tyrimai vyko Lietuvoje. Taip pat Jonas Basanavičius rengė pasipriešinimą prieš caro valdininkus, kurie norėjo Gedimino pilies bokštą paversti vandens bokštą. Viename iš savo straipsnių Jonas Basanavičius labai įdomiai lygina lietuvių galvų kiaušus, kad jis atelpa daugiau smegenų, na ir kad lietuviai yra visapusiškai pranašesni už kitas tautas. Šiomis dienomis tai kvepa truputėlį nacionalizmu ir gal net rasizmu. Na taip, čia iš ties labai intriguojančiai kažkada Basanavičius paklausė, jūs štai šį straipsnį atradusi dar labiau aktualizavote, jo kada jis iškiltas idėjas. Na taip, jisai matavo ne tik kaukolės, jis apskritai užsiminėjo tai, ką galėtumėm pavadinti medicininę antropologiją. Ir tuo metu ši medicinos šaka, kuri šiek tiek buvo plačiau apimenė medicinos įprasti, įprastos rytis buvo labai populiariai išplėtuota. Jis bandė atrasti, suvokti, išskirti lietuvio unikalumą. Lietuvio unikalumą be abejo suprato kaip kažkokį ypatingą lietuvio vietą šiame pasaulyje, Europoje, ir visą tai yra susiję su visa jo apsirintai, visų požiūrį ir Lietuvos istoriją, lietuvių tautos raidą, lietuvių kalbos fenomeną. Tai yra tokia sudėtinė tyrimų dalis, kurią dar tikrai tu pasakyti, nu, buvo greičiau medicininė, antropologinė, bet vis dėlto turbūt gal jūs ir teisė esate tam tikro bandymo suvokti lietuvių iš tokios savivertės pozicijos, suteikti jam tam tikro pasitikėjimo be abejo būtą. Aš jau gal jūs pratešiau, kuomet buvo įkurta Lietuvių mokslo draugija, 1907 metais Basanavičius štai atidarimo metu pasakė kalbą, jis būtent irgi iškėlė antropologinius klausimus. Ir to pačiu sakė taip, gal dabar parafrazuosiu čia ir patį Basanavičių ir jūs, juk lietuvių smegeninės yra didesnio tūrio, suprask, ir kaukolės didesnės, ir jos be abejo yra pranoksta ir lenkus, ir latvius, ir visas kitas aplinkas. Tai gyvenančias tautas. Be abejo, svarbiausia čia lenkiškas momentas, jau gal ir galima išverti tam tikrą nacionalizmą, kurį aišku reiktų suvokti kaip tautinio atgimimo aistrą. Tas mūsų santykis su lenkiška kultūra buvo labai aktualus. Ir Basanavičius iš tiesų rūpėjo įrodyti, kad lietuvis nėra toks menkas žmogus neturintis istorijos. Jis nėra kažkoks tai plikas valstietis, iš tai turi didesnę smegeninę. Metais Jonas Basanavičius išrinktas į Lietuvos tarybą, kuri 1918 metais vasario 16 pirmininkaujant Jonui Basanavičiui pasirašė Lietuvos nepriklausomybės aktą, skelbinti, kad nuo 1918 metų atkuriama Lietuvos valstybė, paremta demokratinėmis idėjomis, su sostine Vilniuje. Dokumente užfiksuojama, kad nuo pasirašymo akimirkos Lietuva ir jos piliečiai atsiskiria nuo visų valstybinių ryšių, kurie yra buvę su kitomis tautomis. Lenkams okupavus Vilnių, Jonas Basanavičius nepasitraukė kartu su kitais patriotais. Kodėl taip yra, ar nebijojo visai tų lenkų? Na iš tiesų, lenkų vyriausybės, lenkiškos kultūros, lenkiška Vilniaus jis tikrai nebijojo, bet čia ne tiek baimės turbūt dalykas, kiek, sakykim, tai meilės ir tikėjimo reikalai. Jis iš tiesų Vilnių laikė istorinę Lietuvos sostinę. Ir šia prasme, likdamas Vilniuje, jisai vykdė, kaip jam atrodė, turėjo vykdyti misiją iki galo, vykdyti savo pareigą. Taip, aš lieku Vilniuje ir, na taip vaizdžiai tariant, saugosiu, sergėsiu Gedimino miestą, sergėsiu Gedimino sakramą, nes Vilnius yra amžina Lietuvos sostinė. Kita vertus, štai dar grįžčiau prie Didžiojo Vilniaus Seimo 1905 metais, grįžtusi Didysis Vilniaus Seimas, tarsi pradėjęs štai tą procesą, Lietuvos laisvėjimo procesą, jisai būtent ir savo atidarimo kalboje sakė,
Reikia pagerbti visus didvyrius, kurie žuvo už Vilnių. Kitaip tariant, tylos minutė, visi pagerbė už Vilnių žuvusius lietuvius. Tai šia prasme, Vilnius jam buvo, nu, tam tikra prasme, Lietuvos įsikūnymas. Kaunas iš tiesų buvo politinė, šiuo atveju pagal Basanavičiaus sampratą, naujos modernios Lietuvos sostinė. Jis jau savęs nebematė toj naujoj modernioj Lietuvoj. Jis iš esmės tavo misija kaip politikas buvo atlikęs, bet jis dar turėjo daug didžiulio kultūrinio darbo. Jis kodėl dar liko Vilniuje? Visų pirma, biblioteka. Lietuvių mokslo draugijos biblioteka Vilniuje. Rankraščiai Vilniuje. Kita vertus, jis yra žinoma iš jo užrašų, jog jis laikė išdavystę. Būtent pasitraukimą iš Vilniaus jis laikė išdavystę ir pasaulyje užsirašęs, kad tik kurį pasitraukė Kauną, jis iš esmės pasmerkė. Kitaip tariant, jis negalėjo išduoti savo principų. Nes likti Vilniuje reiškia saugoti Vilniaus lietuvišką dvasę. Saugoti štai Gedimino sapną. Nu, kur jie mėgstamiausia vieta kultūrios veikatos? Kopti be abejo, jis užkopdavo į Gedimino kalną ir sėdėdavo kurį laiką, arba papėdėjo Gedimino kalną. Iš šia prasme, Vilnius ir Basanavičius yra tokia labai stipri viena nedaloma sąvoka, vienas prasminis, vientisas prasminis segmentas. Štai, tai atskiria. Taip, absoliučiai. Štai kodėl jis guli Rasuose, Vilniuje, ne, tarkim, Kauno Petrašiūnų kapinėse, kur nemažai, tarkim, Lietuvos tome modernios Lietuvos politikų ir veikėjų. Amžinam, polis yra atgulė. Basanavičius tapo lietuvių tautos atgimimo simboliu. Jo portretas puošia ir tarpukario, ir dabartinės Lietuvos Respublikos litų banknotus bei monetas. Simboliška net Basanavičiaus mirties data. Jo gyvybė užgeso Vilniuje vasario 16 dieną 1927 metais. Lygiai po 9 metų, kai buvo pasirašytas nepriklausomybės aktas. Lietuvoje buvo paskelbtas 5 dienų gedulas, o Lenkų okupuotame Vilniuje įvyko iškilmingos laidotuvės. Patriarchas palaidotas Rasų kapinėse. Jonas Basanavičius visą gyvenimą skatino tautinę savimonę, žadino patriotizmą ir aukštino Lietuvos praeitį. Jo antkapiniame paminkle iškalti paties Basanavičiaus žodžiai. Kada mes jau indulkes pavirsim, jei lietuviška kalba bus tvirta pastojus, jei per mūsų darbus Lietuvos dvasia tik vašės, tas įk mums ir kapuose bus lengviau, smagiau ilsėtis.